Ilgai lauktos tradicinės kalėdinės akcijos Romadoje jau prasidėjo. Nelik ant ledo. Sveiki žvejo žinių žiūrovai. Rudenį meškeriotų žvilgsniai dažnai nukrypsta į Pamarį ir Pajūrį. Tad ir mes šioje laidoje neieškosime kitų kelių. Taip pat kartu su jumis keliausime į Kuršių neriją, kurios pležai rudenį sutraukė stambaus kalibro surf dugninių mėgėjus, gaudančius plekšnes. Tiesa, dauguma rymo prie meškerių vieni, ieškodami tylos ir ramybės. Kiti atvyksta čia keliuose, norėdami žuklės valandas praleis draugų būrelyje. O dar kiti, kiekvieną rugsėjį čia susirinka pasivaržyti, kas geriau moka vilioti plekšnes. Tad žiūrėkite reportažą iš plekšnių meškeriojimo varžybų, kurias surengė klubas Žvejo tribuna. Ankstyvas rugsėjo 21 dienos rytą kelias į Nidos pležą buvo neįprastai judrus. Jau nuo 4 valandos ryto jo zujo automobiliai, kurie telkėsi prie degalinės. Automobilių buvo gausu, lyg iš naujo būtų prasidėjęs vasarojimo sezonas, tačiau vietinių reakcijos tai nesukėlė, nes jie puikiai žino, kad tokiu metu Nidoje renkasi plekšnių meškeriojimo varžybų dalyviai, kuriuos kiekvieną rudenį vyksta pajūryje. Dalyvauti varžybose jas organizavusio klubo Žvejo tribuna prezidento Lino Piekaus teigimu buvo užsiregistravę 28 dalyviai, bet 4 dėl tik jiems žinomų priežasčių neatvyko. Tačiau dalyvių gretų tai nepraretino, nes jas papildė 9 nauji meškeriotojai, kurie užsiregistravo vietoje. Dalyvių geografija plati – Klaipėda, Kaunas, Vilnius, Mažeikiai, Tauragė, Palanga, Šiauliai ir Plungė. 6 ryto buvo ištraukti burtai. 33 dalyviai pasiskirstė po tokį patį skaičių meškeriojimo sektorių. Kažkas džiaugiasi ištraukęs sektoriaus numeriuką su mažesniu skaičiumi. Kažkas nusivylė ištraukęs skaičių, kuris rodė, kad teks eiti į paskutinį sektorių. Bet čia jau kiekvieno sėkmės reikalas, nes niekas nežino, kokiame sektoriuje fortūna bus palankiausia. Visi dalyviai be išimties po burtų traukimo gavo varžybų rėmėjo montažų plekšnių žūklį. Po trumpo instruktažo dalyviai patraukė link savo sektorių.
kas visą žuklės inventorių nešė pats, kas susikrovęs ant vežimėlių vežė, kam padėjo kartu atvykę palaikymo komandos nariai. Visi skubėjo pamatyti savo sektorius ir ruošti startui. Oras nelepino, smulkiai krapnojo lietus, o šiaurės vėja šiaušė jūrą. Bet varžybų dalyvių tai neišgadino. Žargoniškai tariant, pasak surf stiliaus žuklės pamėgusių vyrų, bangos buvo žvejojamos. Pasiruošimams buvo skirta valanda, o lygiai 7 ryto raketa iššauta į dangų, paskelbė varžybų pradžią. Kas nors kartą meškeriojo jūroje, tas žino, jog tam naudojami rimti įrankiai, surf tipo meškerykučiai, galingos rytės, neplonesni nei 0,3 mm valai, antro ar trečio numerio kabliukai raguoti svareliai, kurių masė siekia net 6 uncijas. Bet tokios amunicijos surfininkas neką gali pešti. Pažvelgus į šių metų varžybų dalyvių amuniciją, buvo akivaizdu, kad ji žymiai pasikeitė į gerąją pusę. Ne vienas surfininkas įsigijo gerą reputaciją, pelniusią Zepko, Quantum ir Cormoran meškerykočius bei rites. O Raven, Cormoran ir Marine Pool ekipuotė į detales nesileisime. Geriau užsukite į naują Romados parduotuvę Klaipėdoje Dubysos gatvėje 60 ir pasiteiraukite, kokie įrankiai dabar populiariausi meškeriojamoje jūroje. Nors atsakymas žinoma iš anksto, tačiau jis jūs maloniai nustebins ir suteiks daug naujos informacijos pamąstymams. Visą rudenį, iki kol pradės priekrantėje mūsų brangiosios Baltijos, kurioje daugelis mėgsta pameškerioti plekšnes, bus aktualus toksai dalykas. Na, kaip suaktyvinti plekšnių kibimą. Pagaut norim visi, pagaut norim stambių žuvų, na, o stambios žuvis vis dėlto masalą renkasi. Ir masalą renkasi tokį, kuris jums atrodo kvapnesnis, gardesnis. Sakysim, kad ir labai jūsų šviežutėlis masalas, net ten žuvienos išpjovos gabalėlis, krevetės gabaliukas, užvertas ant kabliuko. Deja, truputėlį pabuvę vandenyje, jie vis dėlto netenka tų aromatinių savybių. Jas sustiprinti ir išlaikyti ilgai padeda štai tokie Eurobats aliejai. Tai aromatiniai aliejai, kuriuos galima palyginti su aliejais, kurie užtikrina gerą aplinką namuose, gerą kvapą pirtyje, gerą kvapą parduotuvėse. O žuvim jie reiškia, kad kažkur tai šalia yra gardaus ir gero maisto. Sakysim, tai štai tokiu krevetės skonio aromatu galima gardinti krevetės. Ir sakykime taip, jos aromatingumas padidėja keletą kartų. Tas debesėlis žymiai plačiau pasklinda toje vietoje, kur užmestas masalas, savame suprantama, kad jisai iš toliau patraukia žuvis. Nuo priartėjusi plekšnė jaučia dar geresnį aromatą ir savame kimba. O štai toks silkės kvapo aromatas padės sustiprinti žuvies gabaliuko, nes daugelis meškerioja ir dažnai žuvis geriau kimba tada, kai veriama, sakysim, ne krevetė, o būna tokių dienų, nors krevetė universalus masalas, bet žuvienos gabaliukas. Štai silkės kvapo aromatizatorius, pagardas, padės visada pagerinti žuvienos aromatą, taip, kad žuvis jaustų ją iš toliau, ir jūs galėsit ilgesnį laiką, sakysim, neištraukti masalo, kad galėtumėt jį pakeisti šviežesniu. Naudojant tokį aromatizatorių, praktiškai valandą nereikia užmesti iš naujo masalo. Jisai vis atrodo žuvim patrauklus ir šviežias. Beje, pridursiu vieną.
nemanykite, kad šitie aromatizatoriai, šitie rinelieniai tinka tik tai plekšnių žūkliai. Ne. Lygiai taip pat galite gardinti strimelių masalus, menkių masalus. Beje, meškeriuojant irgi ir gėluose, vidaus vandenyse taip pat jie irgi yra veiksmingi ir gali, sakysim, nu, vėlyvą rudenį tikrai sužadinti ir karšių, galbūt šiokių plėšrių žuvų kibimą. Kai kas jis palaisto netgi spiningo masalus ir teigia, jog kimba geriau. Ilgai lauktos tradicinės kalėdinės akcijos Romadoje jau prasidėjo. Nelik ant ledo. Štai dar viena svarbi smulkmena šaltajam sezonui. Žinoma, jis svarbi yra ir vasarą, kada reikia dėvėti tokią valinę, kurią mes brendame vandenį, britkelnes, jis taip pat svarbi. Sakysim, turėti tokias kojines, turinčias antibakterines savybes. O tokias kojines šiandien gamina tik tai Mundo Ispanija. Gamina Ispanija, kas įdomiausia, tai yra ne kiniškas, ne rytietiškas gaminys, ne iš trečiųjų šalių, tai yra ispaniškas produktas. Nu, savaime suprantama, kad sūriai pagaminti Lietuvoj taip pat gerokai skiriasi nuo sūrių pagamintų, sakykime, trečiose šalyse, kurios atveža mums juos čia parduoti. Taigi, jūs patys suprantate, kad šitų kojinių kokybė yra labai gera. Bet svarbu yra ne tik tai kokybė. Dėl kokybės abejo čia ir neverta. Svarbiausia yra šitų kojinių savybės. Štai aš sakau, va, turiu naują modelį Himalaya antibakterijas. Kojinių, kurios yra patogios dėvėti, tinka praktiškai į bet kokią valinę ir užtikrina jums ne tik tai idealų, temperatūrinį komfortą, sakysim, jau taip iki 20 laipsnių galite jaustis visiškai komfortiškai su vienom šitom kojinėm. Na, žinoma, geroje valinėje, ne basas, ne su basutėm ant sniego ten ar su šlapusiam kojom. Bet ir sumažina kojų prakaitavimą ir apsaugo jas nuo tikimybės, jog kils, sakysim, grybelis pradės formuotis. O tai labai svarbu, kada praleidžiam meškeriodami ir 10 valandų, o kartais ir žiūrėkite ir visą parą, karpių meškeriotojai ir visą savaitę prabūna didžiosiuose turnyruose ant kranto, tokios kojinės tampa tiesiog nepamainamos. Atrodo, ne kartą yra apie šitas kojinės kalbėta, Mundo kalbėta išsamei, vardinant jų visas savybės, manau, kad tiesiog nebeverta jų priminti. Aš manau, kad geriausiai apie šitas kojinės pasako vienas toks paprastas pavyzdys, jog Mundo kojinės dėvi ispanų krepšinio rinktinė ir visi ispanų krepšinio sporto klubai. Tai jau savaime pasako apie tas kojinės praktiškai viską. Taigi, jeigu jau taip rimtai norite pasitikti šaltąjį sezoną su ne tik komfortiška avalinė, bet ir su komfortiškom kojinėm, Mundas yra pats geriausias pasirinkimas. Moterys. Trumpiausias kelias į žvejo širdį – dovana iš Romados. Nuolaidas jums garantuojame. Šios jūrinės plekšnių gaudymo varžybos organizuojamo žūklės klubo žvejo tribuna jau antros. Sukaupta šiokia tokia patirtis, pernai per pirmą valandą buvo pagautos didžioji laimikio dalis, to tikėjomės ir šiemet. Nors tiesa pasakius, prieš varžybas kankino abejonės, ar iš viso kas bus sugauta. Jūros vanduo dar buvo išylės iki plus 16 laipsnių, o tai ne pati geriausia žinia vykstant rudenį plekšnių žūklę. Bet varžybų datos nepakeisi, juo labiau, kad ir lygiai prieš metus viskas susiklostė sėkmingai. Tad vylėmės, jog šiemet pasiseks. Užbėgant įvykiams už akių, pasakysiu, kad lūkesčiai pasiteisino.
Pirmosios plekšnės buvo ištrauktos vos pradėjus švisti ir praėjus nedaugiau kaip 15 minučių nuo varžybų pradžios. Tai džiugino, vadinasi, plekšnės jau pasirodė pakrantėje. Tad tik laimės ir sėkmės dalykas buvo jas suvilioti. Nors žinoma, buvo reikalingas ir meistriškumas. Todėl vieni bandė užmesti meškerės nuo kranto, naudodami ypač sunkius svarelius, o kiti įsibridę stengėsi švystelt masalą kuo toliau. Dalis varžybų dalyvių vėrė ant kabliukų krevetes, dalis naktinius sliekus, dar kiti žuvienos išpjova, o dalis kažkokius slaptus masalus, kuriuos stropiai slėpė nuo svetimų akių. Daugelis masalus gardino įvairiais kvapais, tokiais kaip aerobait, silkės ar krevetės aromatai. Bet čia kaip yra, taip yra. Kiekvienas meškeriotojas turi savo mažą paslaptį, kuriomis dalinasi arba ne. Žodžių masalai užmesti, visi laukia kibimo. Netrukus kai kurie jau turėjo ką įdėti į žvėjo krepšį. Jie dalis tik akilai sekė meškerių viršūnėlės ir net į šalis nesižvalgė, kad nepražiopsotų kibimo. Daugeliui tai padėjo. Varžybų laikui pusėjus nepagavusiam nieko liko vis mažiau. Nuo palaikymo komandos, kol draugai laukia kibimo, turėjo apšiai laiko pabendrauti. Pagal paskutinę mėgėjų žuklės taisyklių redakciją, įskaitinės plekšnės ilgis per 21 cm. Tokios ir kybo. Mažų vadinamų 5 cm dydžio žuvų pasaklino Petkaus nepasitaikė. Rudeninės plekšnės didelis ir storos, netos permatomos pavasarinės. Vienam meškeriotojui užkybo šlakis. Deja, laimikis neįskaitinis, nes nesiekė 40 cm. Jis iškart buvo paleistas paaugėti. Varžyboms baigiantis oras vis gerėjo. Lietaus debesis linko atokiau nuo Kuršių nerijos. Pradėjo šviesti saulė, vėjas susilpnėjo, o svarbiausia, kad jūra buvo gailestinga ir bangos nemetė į krantą vandens augalijos. Tad tokiomis sąlygomis patys kantriausiai į plekšnes ištraukė likus kelių minutė iki finišo. Kai pirmą valandą po pietų į dangų pakilo antra raketa, skelbianti apie varžybų pabaigą, teisėjas suskubėjo į sektorių sverti laimikio. Pagal varžybų reglamentą sverti buvo pateikiamos 5 žuvis ir dalyvio nuožiūro atrinkta didžiausia jo pagauta žuvis. Įskaitinė žuvis sugavo 18 dalyvių, kiti dėja liko be laimikio. Jiems tikriausiai pasiseks kitą kartą. Trečią valandą viešbučio, kuriame daugelis varžybų dalyvių nakvojo, salėje skelbiami rezultatai. 33 dalyviai sverti pateikė 40 žuvų, kurių bendras svoris buvo 14 kg 760 gramų. Didžiausia plekšnė svėrė 680 gramų. Ją pagavo žvejys iš Kauno – Albertas Černius. Laimėtojai išsirikiavo taip. Pirmoji vieta – Gražvydas Stratkauskas, Palanga – kilogramas 660 gramų. Antroji vieta – Algirdas Kavaliovas, Mažeikiai, kilogramas 620 gramų. Trečioji – Egidijus Dambrauskas, Tauragė,
kilogramas 560 gramų. Kaip ir praėjusiais metais, čempionu tapo Palangos atstovas. Didesniais ar mažesniais prizais buvo apdovanoti visi dalyviai pagavę ir pateikę svėrimui nors vieną žuvį. Ypač dalyvius nudžiugino kompanijos Romada vardinės nuolaidų kortelės. Na, o nugalėtojas, be gausybės prizų skirtų jūriniai žūkliai, iš Neringos savivaldybės mero Dariaus Jasaičio rankų gavo taurę. Pasibaigus apdovanojimo ceremonijai, dalyviai skanaudami karštą žuvienę ir užkandžiais bendravo, dalinosi įspūdžiais ir žinoma prisikinėjo susitikti šiame turnyre ir kitais metais. Taigi, labą dieną dar kartą visiems, kaip jau pasisveikinau ryte, arba dieną. Labai smagu, kad jūsų tiek daug ir vyriškai kompanijai matau ne vieną damą, merginą, kurios irgi atvažiavo palaikyti, pabūti kartu su jais, ačiū joms labai už tai. Jo, vyrai, galite pasakyti. Neringos taurė 2013, kaip ir jau pačios įvyko, o dabar lieka išsiaiškinti, kas visgi šiemet tapo tais laimingaisiais, pagausiai žuvį ir pagausiai didžiausiai žuvį ir daugiausiai žuvės pagausiai, ne? Lengva, vėlgi, kaip čia, intro padarysime su reklama. Mumis šiandien dieną labai džiugina firma Romada. Gali dar kartą jiems paploti. Visiems laimingiesiems, o tų laimingųjų, sakykime, dalyvavo 33 žmonės, o laimingųjų pagavusių žuvį, kas yra svarbiausia, kad žuvėjo, net 18. Taigi visi 18 gaus nuolaidų kortelę Romados sistemo parduotuvėse. Ypatingai, sakykime, didelį dėmesį prašau, sakykime, kreipti į reklamą, kuri bus savaitės dviejų. Romada atidaro naują parduotuvę, Dubysos 60, Klaipėdoje. Didelė, manau, kad bus nemažesnė, negu jau yra kitos Klaipėdoje parduotuvės. Ir su didelėm akcijom jie vėlgi griausmingai nugriautas Klaipėdos rinką. Taigi, dabar kviesiu ne pagal vietas, o taip trumpai pagal pavardės, kurie pagavo ir kadangi kortelės yra vardinės, tai visi šitie žmonės, sakykime, atėjo į Romados šitą kortelę, gaus net 15% nuolaidą. Taigi, sužinoti, kas pagavo didžiausią žuvį, kas užėmė trečią, antrą, tai žinoma, pirmą vietą. Prieš tai, sakykime, pavyteiksite mūsų galėtojams, aš norėsiu pakviesti tarti žodį šių, sakykime, namų šeimininkui, kaip ir visos Neringos šeimininkui, tai gerbiamam Neringos merui, dar ir nesai atiduoti, sakykime, tą sveikinimą žodį, paplokim. Turai pasakys, yra labai malonu, kaip Vida man pasufliravo, kad jūsų daugėja, nes pernai sakė, buvo per pusę mažiau. Turai pasakys, širit nuvažiavęs prie jūros, pamatęs bangą, garbė žodis, netikėjau, kad čia kas nors žvėjos, galvau, kad jūs kažkur sėdėt miškelėje prie laužo, užkandžiaujat ir paskui kažkaip pasidalinsit prizus. Bet kad jūs dar kažką ir pagavot ir iš tikrųjų žvėjojot, tai rodo tikrai, kad čia susirinkę yra tikri šio reikalo profesionalai. Tai ką, padėkoti reikia turbūt rėmėjams, kurie irgi paskatina atvykti šį čia. O aš tai labai dėkoju ir džiaugiuosi, kad jūs atvykstat būtent šį žvėjų į Neringą, nors galite pasirinkti kitą vietą. Tai mums malonu atvykit visą laiką šį čia, visą laiką lauksime. Ir bandysim tos bangas kitą kartą nulyginti, kaip nors, kad jums būtų maloniau ir žuvis geriau tiktų. Už mažiausias pagautas prekšnės apdovanojam gelmių jūrėms. O dabar atėjo tas momentas, kad mes žinosim pagrindinius prizininkus ir žinoma, kas pagavo didžiausią. Visiems šiems žmonėms Romada suteikia net 20% vardinės nuolaidų kortelės. Taigi, didžiausios žuvies, kaip sakykime, šeimininkas, tas, kuris pagavo didžiausią žuvį, kuri tikrai buvo įspūdingo svorio pagal dabartinį laiką, sakykime, tai beveik 700 gramų svėrė net, pagavo žmogus Albertas Černis Kaunas. Lūmas,
trečia ir antra vieta pagavo žmonės vos 20 gramų skirtumų. Trečioji vieta svėrė 4 žuvis, antroji svėrė 5 žuvis. Bet trečioji vieta Egidijus Dambrauskas. Antroji vieta. Mūsų apvaliavimas iš Mažeikių, pasirodo ir mažeikiečių mokytojų, Algirdas Kovaliovas. Jaučiu, kad Palanga labai nerekontrauja. Pirmoji vieta pagavo šiom sunkiom oro sąlygom kilogramą 660 gramų. Gražvydas Ratkauskas. Kadangi mūsų varžybos vyksta Neringoje, todėl Gražvydas vėl sugrįžta, stop čia jau, niekur nebeik. Kadangi mūsų renginio kaip ir globėjas yra Neringos meras, Darius Jasaičio asmenyje, jisai įsteigė ir mero taurę už pirmąją vietą. Taigi, vėlgi Gražvydas Ratkauskas, pirmoji vieta šių metų čempionas. Moterys. Trumpiausias kelias iš žvejo širdį – dovana iš Romados. Nuolaidas jums garantuojame.